Demokratijos linksniuoti. Skaitinių ciklas apie demokratiją kaip problemą, iškylančią kiekvienam žmogui, kasdien gyvenančiam tarp žmonių. Sveiki, malonūs klausytojai. Verčiame paskutinį Halio Kocho knygos Kas yra demokratija skyrių. Pagrindinis įstatymas ir pagrindiniai įstatymai. Plačiai paplitusi nuomonė, kad mūsų demokratija remiasi konstitucija. Ir Birželio 5-oji, konstitucijos diena, tapo visos valstybės švente, kai iš visų pusių skamba pasižadėjimai gerbti demokratinius principus ir su jais susijusias teises bei laisvės. Keista, bet karo metais, kada bemaž visus konstitucijos straipsnius sutrempė prievartinis vokiečių režimas, konstitucija ir jos diena tapo dar svarbesnis. Konstitucija simbolizavo tautinę valstybę, kurioje visi norėjome vėl gyventi. Kai bendrinio simbolio, jos reikšmė buvo milžiniška, bet nereikia pamiršti, jog toks įstatymas veikiau ir yra simbolis, o ne tikrovė. Manyti, kad demokratijos reikalas iš tikrųjų ją laikosi, būtų nejausti realybės. Visų pirma, demokratija gali puikiai gyvuoti be jokios konstitucijos. Seniausiai iš dabartinių demokratinių valstybių Anglija konstitucijos neturi ir kai kurie anglų politikai įsitikinę, kad tai privalumas, nes lankstesnis šalies valdymas. Be abejo, nesunku įsivaizduoti, jog danų visuomenė išlieka demokratiška ir panaikinusi savo konstituciją. Mat svarbiausia, jog demokratija niekad neatsiranda todėl, kad egzistuoja tam tikri įstatymai. Ji gyva žmonėmis. Esmė – visuomenė sąmonė, nenutarimai ir taisyklės, iš kurių susideda popieriuje užrašyti įstatymai. Visi įstatymai ir nutarimai gali įsigimti į butaforinę demokratiją, kontorinės gudrybės ir formalizmą. Kasdieninėme gyvenime konstitucija itin tenka labai menkas vaidmuo. Be to, dauguma žmonių net nenutokia, kas joje parašyta. Ir nieko baisaus. Pasakojama, kad Amerikoje mokiniai turi mokytis demokratijos atmintinai, kaldami ilgas savo šalies konstitucijos ištraukas. Kartais ir pas mus pasigirsta balsų pageidaujančių, kad ir mūsų vaikai mokyklose mokytųsi atmintinai Danijos konstituciją. Tačiau vargu ar būtų protinga dabar, kai kalimo atsisakoma net tikybos pamokose, kuris ilgai viešpatavo jį įvesti pasaulietinėme mokyme. Taip lengvai žmonių nepadarysi demokratais. Demokratija, kaip nesyki sakiau, tai gyvenimo forma, gyvenimo tempas, prie kurio reikia priprasti. Tuo nepapeikiau ir nepaniekinau konstitucijos. Ji visai geras daiktas, bet yra tik simbolis. Svarbiausia, ar visuomenės gyvenimas panašus į tą simbolį. Kad tai tiesa ir kad konstitucija nėra amžino veikimo įstatymas, apgubtas kone religinio autoriteto aureolė, aiškiai supranti, kai bent kiek susipažįsti su jos atsiradimu ir istorija. Danija gavo politinę laisvę tada, kai per Europos valstybės pergalingai žengė liberalizmas, dėl kurio daugelyje šalių pasirašytas laisvas susitarimas. Taigi, danų nacionalliberalams tapo aišku, kad judėjimas dėl laisvių turi būti užfiksuotas irgi tokia forma. Pergalę turėjo įamžinti iškilmingą sutartis, o jos pagrindiniai principai surinkti į konstituciją. Ją parengti buvo pavesta vienam iš gabiausių nacionalliberalų veikėjų jaunam teologui Monradui. Dar vienas pavyzdys iš Danijos istorijos, liūdėjantis, jog teologai naudingi įvairiausiose srityse. Ir jis šiame darbe parodė nemenką sugebėjimą. Be to, rėmėsi anglų ir prancūzų pavyzdžių, nuodugniai studijavęs padėti tose šalyse. Po plataus aptarimo Manrodo projektas buvo radikaliai perdirbtas ir pagaliau pagrindinį Danijos karalystės įstatymą priėmė parlamentas, o 1849 m. Birželio 5 dieną patvirtino karalius Frederikas 7. Jau po 17 metų, po 1864 metų, kai į reakcijos būres papūtė palankus vėjas, pagrindinis įstatymas buvo smarkiai pakeistas ir toks galiojo 50 metų iki naujosios 1915 metų konstitucijos. Ji vėl peržiūrėta 1920 metais prijungus Šiaurės Šlezvigą, o jau 4 dešimtmečio pabaigoje parlamento dauguma nutarė, kad pagrindinį įstatymą būtina iš esmės taisyti. Šį darbą sustabdė plebiscitas, o karas nutraukė visus planus. Po karo darbas atnaujintas, jis baigėsi 1953 metų konstitucija. Niekas neužginčys, kad tai buvo reikalinga ir kad ateityje konstituciją vėl reikės keisti. Konstitucija apima tiek daug grinai praktinių ir juridinių teiginių, kad ją nuolat reikia derinti prie pasikeitusių visuomeninių santykių.
Būtent todėl, kad visą laiką turi keistis, ji praranda didelę dalį simbolio ir visumos ženklo vertės. Juk kas keleri metai tampa politinio debatų centru, dažnai ir nesantaikos obuliu. Ar negeriau būtų pagrindinės visuomenės gyvenimo nuostatas trumpai išdėstyti kokioje nors žmogaus teisų deklaracijoje, o visus praktinius, politinius ir teisinius klausimus perleisti paprastai įstatymdavystei? Kągi, aišku bent vienas dalykas, demokratija nepriklauso nuo kokio nors pagrindinių įstatymų. Iškyla kitas klausimas, argi neegzistuoja tam tikri pagrindiniai žmogaus gyvenimo įstatymai, kurių visi turi laikytis, jeigu nori bendrai gyventi. Ir argi demokratijos kaip žmonių gyvenimo formos vertė nėra susijusi kaip tik su šiais įstatymais? Pabandysiu smulkiau paaiškinti, ką turiu omeny, kartu parodyti, kodėl būtent demokratija pranašesnė už visas kitas valstybės formas. Iki rytojaus. Skaitinių ciklas Demokratijos linksniuoti. Rengėjas Vieno aktoriaus teatras.